lyderio dilema. Sveiki, mėly žinių radijo klausytojai. Su jumis laida Lyderio dilema. Prie mikrofono Lisa Miniotaitė. Ir šiandien mūsų tema tokia linksma ir įdomi. Kaip mokosi vadovai? Ir studijoje turime du pašnekovus. Margarita Pilkienė, ISM vadybos ir ekonomikos universiteto vadovų magistrantūros programos vadovė. Ir Julius Urbaitis, SK įmonių grupės valdybos pirmininkas, akcininkas ir vadovas. Ir, kaip matote, yra dvi pusės. Turime užsakovą, verslo organizaciją ir tiekėją, mokymų paslaugų tiekėją ISM universitetą. Tai ir pasišnekėsime, na, kaip ir viena pusė, ir kitam pusė mato na, ir mokymų poreikį, ir ką siūlo, ir kaipgi mokosi vadovai. Na, Juliau, pradėkim nuo jūsų. Tai ar reikia vadovo mokytis? Nes aš taip įsivaizduoju, na, kad vadovo patirtisgi tokia labai turtinga, labai daug visko, labai daug įvairių patirčių. Ką dar ten besimokyti? Mokaisi darydamas iš praktikos. Taip, visų pirma noriu pasisveikinti su visą Lietuvą. Labą dieną. Ir tikrai džiugu, kad pasikvietėte ir kadangi dvi stovyklos, tai manau, kad tas mūsų pokalbis bus dalykiškas ir manau, kad mūsų klausytojai galės atsirinkti, kas juoda, kas yra balta, bet svarbu, kad būtų vienokia ar kitokia nauda. Tai kas liečia, jeigu mūsų mokymus, tai ką galėčiau pakomentuoti, gal keliais aspektais norėčiau pakomentuoti, tai pirmas, Čerčilis yra pasakęs, kad aš visada esu pasiruošęs mokytis, bet ne visada patinka, kada mane moko. Tai čia didžiausia būtų problema, nes dažnai pradžiai bendraujant su jaunais žmonėm ir vadovais, daugiausia būna ta visažinio kategorija, kad aš viską žinau, viską moku ir ta žodis mokymas žaidžia daug, nes ką jau čia mane išmokys, iš tai šankstinė nuostata arba iš šankstiniai lūkesčiai kartais mums kažkur reikia ar nereikia pakiša koja. Tai kas liečia pačius mokymus, mes žinome, kad daugiau aš kaip valdybos pirmininkas arba bendraudamas su savo komanda bandžiau pradžioje kalbėti tai, kad yra investicija į jūsų augimą, į jūsų tobulėjimą, nes žodis mokymas, tai gal nuo mokyklos likė, kad nelabai mums ten buvo patogu, nelabai mes ten skubėjom į tą mokyklą, gal į kažkurius tai lengvesnės pamokas tai skubėjom, bet tas mokymas yra tokia jautri tema. Ir jeigu paliečiant pačius mokymus, kai sako, kad viską galima išmokti, tai ar jaunas darbuotojas, ar specialistas 70% visą laiką jisai galus ir turi patirties žinių, 20% jo mokymam trūksta būtent tada skubiai, kad jis jeigu vykdydamas kažkokį projektą, pritruko žinių. Jis turi momentum žinoti, kur paklausti, tai mentorius, vadovas, kažkuris tai globotinis, kaip mes įvardytume, tą 20%. 10% jis gali žinių kelti tuose vat, savo kvalifikacijos kėlimo būdu. Ir svarbiausia tai, kad kaip nebūtų mums gaila, kad dauguma mokymų, kurie yra šiai dienai tuose viešos erdvėse siūlomi, tai daugiausia būna arba labai liūdni, nubuodus ir niekam nereikalingi, arba šau pramoginiai ir dažniausiai būna tai lektorius parsidavimas nuo tribūnos ir pasakojamas gražių sėkmės istorijų, kaip jis ten pirko vieną obolį, paskui į pardai už jį nusipirko du, kaip jis buvo nusiritęs iki konteinerių šiukšlių iš vargano gyvenimo ir kaip jis pakilo ir tapo turtingas žmogus. Šiai dienai tai neaktualu žmonės jau net iki tom gražiom pasakom. Žmonės nori pats įtobulinti tik toj srity specializuotai, kuriam trūksta patirties. Ir Suvorovas yra pasakęs, kad karius reikia mokinti tik to, ko jam reikės kare. Nes karas yra chaosas, verslą irgi vardyčiau irgi dideliu chaosu, nes greiti pokyčiai, naujas taisyklės, rinkodara daug visokių žodžių. Margarita, na, atstovaujate mokymų paslaugų tiekėją. Na ir kaip jūs formuojate programas vadovams? Į ką kreipiate dėmesį? Ačiū už klausimą ir irgi sveiki visi. Ir pirmiausia, dar netiesiai atsakysiu į klausimą, bet pasakysiu, kad tik vienu aspektu mes esam dvi stovyklos. Aš kur kas labiau matau na, vieną bendrumą, kuris yra tiesiog mūsų
pašaukimas ir paskirtis ugdyti vadovų kompetencijas ir organizacijų kompetencijas. Tai štai. O dabar jau klausimas, na, į ką atsižvelgiam, kuriant programas ir kaip. Tai visą laiką aš pati savo esu atsakiusi, kad kuriant programą yra gal na, 10% įkvėpimo, o 90% na, planavimo ir visų veiklų. Tai tas įkvėpimas gali ateiti tikrai iš visur, iš įvairiausių šaltinių. O ta antroji dalis, planavimo dalis, tai yra ta dalis, kuri susijusi su labai intensyviu dialogu su verslu. Labai. Ir jau tas dramblio kaulo bokšto scenarius jau iš tikrųjų yra praeitis, kai kabinete užsidarę mokslininkai kūrė programas ir galvoja, kad štai tik tai jos ir bus paklausios ir naudingos. Dialogas, intensyvus dialogas su partneriais, su įvairiais socialiniais partneriais, kuo įvairiau, tuo geriau, ir su verslu, ir su žmonėm, kurie ten dirba, kurie paskui tampa studentai, su įvairiom institucijom ir panašiai. Tai yra va, tas didelis darbas, kuris yra svarbus kurti į pačią programą. Gal dar vienas aspektas, tai yra tas na, stebėjimas, o kur link eina pasaulis, na kur link. Ir tada žiūrėti, kokių gebėjimų, kokių kompetencijų reikia. Ir kartu vėl, ne tai, kad tik išgirstam, kas ko šiandien verslui reikia, bet ir dalinamės tuo, na, kur link mes matom tendencijas ir galim rengtis tam, neapibrieštumui, va tam chaosui. Tai kas chaosas svarbiausia, nu, tarkim, pradėtume diskusiją visai kitą temą, nu, saviorganizacija. Tai gal tada, nes iš chaoso gimsta per saviorganizacijos principus tvarka. Tai tada kaip? Na, tada galim kalbėti apie tokius dalykus. Štai pavyzdžiui, tai tik vienas iš pavyzdžių. Na, Julio, kaip jūs suprantate, kad jūsų organizacijų vadovams reikia mokymų? Ir kaip jūs identifikuojate, kokių mokymų būtent reikia? Tai vat aš klausiau pašnekovės ir žinant institutus, universitetus, akademijas, tai yra, vat, kaip ir sako, jau ne dramblio, bet vis tiek tai yra dramblys, tai yra ilgas procesas valdyme ir kaip ir bebūtų gaila, bet nu, neturiu tos gal iš ankstinės nuomonės, bet šiai dienai valstybinės institucijos vėluoja su laikmečiu, su problemam ir man keista, kaip galima surinkti bendrą kažkokią salę ir tie mokymai, nu, kardinaliai skiriasi kiekvienam lektoriui, jo skirtingas profesionalumas, skirtinga jo kiekvienos įmonės misija, vizija, strategija ir kažkokia sukurti bendrą programą, kuri būtų universali, nu, aš labai abejočiau, nes aš matau, kaip mano įmonėse pradžiai buvo, vat, kaip ir minėjo klausytojam, kad būna tam tikras pasipriešinimas, nes pradžiai mes visi dirbam komforto zonoje ir kada situacija, rinka mus įstumė iš komforto zonos, mes pereiname į mokymosi zoną ir už mokymo zonos jau atsiranda panikos zona. Tai kada vadovai papuola į panikos zoną, blogiausias taip, kad ir tyrimų ir to pastebų yra daug pastebėta, kad vadovai atgal sugrįžta vėl į komforto zoną, neina į mokymo zoną. Tai vat, mano vadovai suprato tik tada, kada jie tapo lyderiais, kada jie tapo paklausus, kada jie sulaukė mėnesį keletą pasiūlymų, kada jis tiki komandą ir kada komanda ištreniruota bet kokiose situacijose ir kada paruošta administruota komanda ir sudėtingais atvejais jinai lieka vieninga pasitiki vadovu. Ir jeigu darbuotojai išeina iš darbo, sako, darbuotojas paliko organizaciją. Tai aš nuo pirmos dienos sakau, kad darbuotojas paliko ne organizaciją, bet paliko vadovą. Tai čia yra labai esminis skirtumas. Na, imkim kokį nors aukštą vienos iš jūsų organizacijos vadovą. Na, kažką, ką jūs gal pats sugalvosite ir turite omeny. Kaip jūs nustatote, kad tam vadovui reikia mokymų ir kokių reikia mokymų? Tai aš nesu kažkoks tai su patepimo popiežius ar kas nori, bet aš turiu liežuvį, turiu klausimą ir kada mes kalbamės. Kiekvieną dieną situacija, seniau kalbėdom mėnesiais, dienom dabar valanda, momentas diktuoja tam tikras problemas. Visą kalbamės, kokią situaciją sakom. Kitaip tariant, yra iššūkis, tai, problema ir tai jai reikia tai yra komunikacija, sakom. Šiai dienai mes darydom 2-3 kartus metus, yra greiti mokymai, kur reikalingi vakar reikėjo, kaip aš sakau, ne šiandien, ne rytoj ir jeigu mes tik vėluosime kažkur, tai dabar tai yra greičio amžius tik. Tai jeigu skaitau, tu negreitas, reiškia miręs ir ieškoti, laukti
kažkokio patarimo iš pašalies, kuris gali ateiti neobjektyvus, konkurencingas, žlugdantis ir, pavyzdžiui, aš skaitau, kad vat, būtent neveiklus vadovai, netreniruojami, neinvestuojantis į save, tai būnantis vietoje, nes norint pasiekti tikslą, sako, reikia bėgti dviejom kojom, kad likti ten, kur esi, bet jeigu nori pasiekti tikslą, reikia bėgti dvigubai greičiau. Tai vat, mes esam bėgikai ir mano vadovai, kuriais aš didžiuojasi, nėra sprinteriai. Aš juos ruošiu maratonui. Sprintui ten 100 metrų nubėga, bet kaip jam atrodys ilgalaikiai perspektyvoje, kaip jo komanda, kaip jam seksis. Tai vat būtent bendraujant ir kalbant, taip kiekvienam vadovui, kiekvienam darbuotojui būna skirtingų reikalingų mokymų, bet kada jie pasiekia tokio aukšto lygio profesionalą, lieka vadinamo surasti tam tikrus niuansus. Aš sakau, tas razinkas pyragė rasti reikia, kur vat, pjauni ir lauki ir kada pataikyti, tai yra didžiausias pasitenkinimas, kada matai, kad vadovas jau ir išmatuojamas rezultatais, nes kada norisi, kad mano vadovas būtų neprotingas, bet išmintingas. Čia yra labai didžiulis skirtumas ir esmė. O kitas dalykas, kad kada vadovas yra išmintingas, visas valdymas tampa ne emocionalus, bet racionalus. Va čia ir yra esmė visą verslą. Na, Margarita, ką jūs esate pastebėję? Kas vadovams mokymuose svarbu? Ko gero irgi taip vienu žodžiu neatsakyčiau. Ir tai būtų tokie, na, kažkurie tai vieni ar kiti iškylantys prioritetai, kas jiems yra svarbu. Ir iš tikro, grupė žmonių ateina susivokti plačiau, gauti akiratį, gauti kažkokį tai, na, gilesnį pasaulio suvokimą ir platesnį pasaulio suvokimą. Jų toks tikslas, jie to siekia. Kiti kaip tik ateina įgūdžių ir įrankių va čia ir dabar. Man reikia išspręsti problemą, man reikia pritaikyti ir panašiai. Jie to ateina. Kiti ateina kitų labai svarbių dalykų, pavyzdžiui, greitis, spaudimas, konkurencija, va, ką, kaip tik kolega sako. Ir jie tada skatina tą kitą pusę, va, iš kurgi ta išmintis dar ateis. Sustoti, reflektuoti, susikaupti, apmastyti. Ir ateina šitų, vat, kaip tik dalykų mokytis, tokių kaip reflektavimo, kaip pavyzdžiui. Kiti, dar kitų dalykų ateina, reikia kūrybingumo. Na, chaosas, iš tikrųjų, viskas skinda čia pat. Aš išmokau paseno, išmokau tik tai tą, reiškia, įrankį turėti jau nebetinka. Tada kūrybingumas. Tai dabar, kas svarbiausia, negalėčiau pasakyti, bet, ko gero, vat, ta bendra tendencija, tai yra mokymasis tų, na, sakyčiau, minkštųjų dalykų, minkštųjų, va, tam žargone, kurį mes sakome, kad tai yra gebėjimo ir dirbti su žmonėm, gebėjimo dirbti su savim, kūrybingumo, veiklos neapibrieštose situacijose, greitai besikeičiančiose situacijose. Tai ko gero, va, tokios tendencijos jos labai ryškiai matomos yra. Na, Margarita, aš žinau, kad jūs dirbate ir su studentais, ir tiesiog su žmonėmis, kurie nori tobulėti, ir dirbate su vadovais. Tai kaipgi mokosi vadovai? Kas yra kitaip? Na, ko yra tokio didelio ypatumo, nuo, skirtumo nuo to, kaip mokosi šiaip suaugę žmonės, tai nepastebėčiau, o suaugę žmonės, jie iš tikrųjų daugiau mokosi, na, kurdami, konstruodami prasmes, jie savo turi savo patirtį, kurią nori apibendrinti, paaiškinti savo ir susieti tą kontekstinę prasmę su savo pačių patirtim. Tai vadovų kontekstas, vat, su kurio jie ateina, jie, ir tai vienas dalykas, vat, kad jie labai kontekstualiai mokosi. Kitas dalykas, ir čia buvo pritariu pilnai, kaip sakėte, kad tai yra skirtingos organizacijos su vizijom, tikslais ir panašiai, ir jie iš to konteksto ateina ir parsineša į tą kontekstą. Kitas dalykas, kad vadovai labai ir kiti, bet vadovai ryškiai, mokosi bendraudami, diskutuodami, dalindamiesi, nu, drauge, va, tai tas toks socialinis procesas ryškiai išreikštas, na, vadovų mokymuose. Ir dar ko gero dalykas, svarbus jų ypatumas to mokymosi, kad tai labai dažniau negu kitaip žmonės orientuoti į veiksmą, ir į, na, į veiksmą ir į taikymą. Šiek tiek rečiau į abstrakčių tokių sistemų kūrimą ir stebėjimą. Dažniau veiklos žmonės negu ne. Nors būna įvairiai, bet dažniau veiklos žmonės. Na, Lietuvoje iš tikrųjų mokymų pasiūla yra labai didelė.
Yra universitetai, kurie irgi teikia ir mokymų suteikiančius mokslinį laipsnį ir tiesiog mokymų programas. Yra įvairiausių mokymų tiekėjų, galima pasikviesti Lietuvą bet kokį mokymų žvaigždę ir žinau, kad jūs irgi kartais tai darote. Bet visgi klausimas yra toks, tai kaipgi jūs pasirenkate, kas geriausiai jums praves mokymus? Kaip priimate sprendimą, iš ko renkatės, kas svarbu, kokie kriterijai? Tai klausiau vat, kolegės būtent ir sakot, kad vadovai ateina ir aš žinau, kad daug vadovų programa yra viena ir tada lūkesčius gal sudėtinga patenkinti kiekvieną. Pradžiai mes samdėme pačius brangiausius mokytojus pasaulyje. Ir kaip, kokia patirtis? Tai patirtis tai, kad brangiausi mokytojai pasaulyje, tai yra asmenė patirtis, kur už ją, kurią labai brangiai susimokė, bet jinai gerai išaiškina. Tai tie mokytojai buvo mūsų nesėkmės. Bet paskui supratom, kad vis dėlto patogiau mokintis iš svetimų klaidų. Tapom analitiški išvalgus, nes, kaip sakiau, išmintingas vadovas, jis pradeda turėti ir jausmą, ir intuiciją, tai jau kiti gebėjimai ir kitos vertybės. Daug vertybinių pamatų vadovas sukuria savo įmonės, ruošdamas savo įmonės kultūrą, pamatus statydamas. Kokiu reikia mokytojų, tai dažniausiai prisimo atsakomybę aš, nes aš ilgą laiką kalbuosi, bendraunu ir ieškau nišinių dėstytojų, nes tų lektorių dabar turbūt daugiau negu mokinių, nes kažkada, kai prasidėjo Merkurio mokykla, gal buvo 20 trenerių, kai atsirado Europiniai fondai, kurios finansavo tos trenerius, jų atsirado 2000 ir tų pasiūlymų sulaukėte. Bet, kaip ir minėjau, mums nepakeliui pradžiai, jaunimui, ten patogiais pavadinimais užkaučinti, pastumti, padaryti, bet kada ateina žmogus ir pasičiupinėja savo rankom, savo patirtim, tų gerų emocijų, geros nuotaikos jos pritrūksta, nes jeigu tu neturi instrumentų, ir kaip kalbėjau, kad mano visai komandai norisi, kad jie į karą eitų su visų ginklų arsenalo, kad jie turėtų nuo pistoleto, raketos, tanko, kad veiksmai būtų lygus atoiks. Todėl mūsų treneriai mokytai būna ieškomi tik tai vienai temai, tik giliau. Kartais mes, rengdami, vat, ir mes ne per seniausiai turėjom mokytus, tai mes turim tą pareto dėsnį 20-80, tai 80% padengia mums treneriai to, ko mums reikia, o 20% mes šaudome bendrai dėl bendro išprusimo, dėl suvokimo, dėl įvairių ieškojimų. Ir aš visą laiką ir vadovams sakau, kad svarbu mums šaudyti taikinį ir nieko blogo, jeigu nepataikom iš pirmą kartą. Svarbu, kad stovėtų kažkalia taikinio ir visą laiką mums pakoringuotų. Biškiai kairiau, biškiai dešiniau. Tai va, tai yra esmė. Tai yra greitis, lankstumas ir labai mums rūpi vat, kontroversiški lektoriai, dėstytojai iš užsienio, iš Lietuvos, kuri viena sako baltą, kita sako juodą. Tada mes, mūsų yra mintis visą laiką suarti, mūsų visų klausytojų tos smegenis, pasėti sėklą ir pažiūrėti, kuri užaugs, kurią puoselėti, kurią laistyti, kaip ir gyvenime, kaip ir meilėje, bet kur jeigu mes vienas trešim laistom, kitas trypiam, tai to rezultato gero niekada neišauks. Šiandien lyderio dilemoje kalbame tema, kaip mokosi vadovai. Mūsų pašnekovai Margarita Pilkienė, ESM vadybos ir ekonomikos universiteto vadovų magistrantūros programos vadovė ir Julius Urbaitis, SK įmonių grupės valdybos pirmininkas, akcininkas ir vadovas. Prie mikrofono Lisa Miniotaitė, grįšime netrukus po pertraukėlės. Lyderio dilema. Grįžtame į žinių radijo studiją, kur kalbamės apie tai, kaip mokosi vadovai. Laida Lyderio dilema ir prie mikrofono Lisa Miniotaitė. Ir mūsų pašnekovai Margarita Pilkienė, ESM vadybos ir ekonomikos universiteto vadovų magistrantūros programos vadovė ir Julius Urbaitis, SK įmonių grupės valdybos pirmininkas, akcininkas ir vadovas. Priminsiu, kad laidos galime ne tik klausytis, bet ir stebėti gyvai žinių radijo interneto svetainėje www.žiniuradijas.lt.
Juliau, jūs iš tikrųjų pati palietėt labai aktualią Lietuvai temą, kad struktūrinių fondų lėšos iškreipia mokymų rinką. Ir Margarita, kaip mokymų tiekėjo atstovė, tikrai turbūt gali patvirtinti, kad iš tikrųjų mokymų dalyviai na, yra labai išlepę, jau kartais nebežino, ko ir norėti. Tai kaip jūs su šituo iššūkiu tvarkotės? Na, ilgainiui tie rinkos įraimai, jie išsilygina. Aš sutinku, kad jie sukelia tokių įvairių lūkesčių. Ir dažnai to, vat, ką ir kolega minėjo, tokio na, pramogos ir šio elemento ir tas išlepimas, kai jau net nebežinau, ko čia ir begalėčiau norėti. Bet man atrodo, su laiku tas viskas ateis į savo vagas ir atsirinka. Atsirinko ir organizacijos, ir patys mokymų tiekėjai pelus nuo grūdų ir išlieka tie, kas jau susivokia kitose tendencijose. Na, gerai. Dabar jau Juliaus klausim. Vadovas sudalyvavo mokymuose. Kaip sakot, išorėjo smegenis, papurtė gerai, kažką pasodino. O kaip jūs žinote, kad na, to žinios ateis į darbo vietą? Kaip užtikrinate tai? Na, gal jisai sudalyvavo, jo smegenis, kaip sakant, gavo peno, jam gerai, bet tiek žinių, o darbas, kaip buvo daromas, taip daromas. Kaip tokiose situacijose? Tai visų pirma, jeigu sakote apie tą rinką ar tos mokymus, kadangi kiek bedarytų tyrimo, vis tiek pastebėjau, kad kitos įmonės nekreipė dėmesio į savo darbuotojų ūkdymą, kelimą, ar vadovą, ar paprastą tą darbuotoją. Nesvarbu, kad gal tas vienas kitas ir lektorius nevykęs, bet yra žiūrėti reik per pozityvą, kaip ten bendrai komunikacija, pasikeitimas praktiko, ryšių kažkokių, tai idėjų, gaimas, tai nebūtinai žmogus gali pabūti mokymus, užtenka išgirsti vieną idėją ir skaitau, kad jie lūkesčiai, nes jeigu mes teiksime, kad čia viskas, jau grubiai sako, nutrinta, nunešiota, neįdomu, viskas išsakyta, išmokyta, taip negalima teikti. Vien tik dėl to, kad reikia žiūrėti per tą vertinimo prizmę, kad pasikvieti darbuotojai ir jį, ne dėl to, kad į bet kokius mokymus, bet tai nusako, aš tikiu, matau pastangas ir rekomenduoju apsilankytose moksliniuose ir mes irgi taip darome. Mes, o tą grįžtamą ryšį ir vadovą, tai bet kuris vadovas ar bet kurioje grandyje įvykęs, nuvykęs žmogus į mokymus, jisai grįžta, visą informaciją apdirba, rezumuoja trumpai ir visą laiką pristato savo komandai. Toliau mes, kaip turime, kartojimas, pasitikslinimas, ar tai mums pakeliui kažką išgirdome ir jeigu mes daug kartų kartojame tos dalykus, kurie mums yra aktualūs, jie prigyja ir komandoje, tai tas pasidalėjimas komandoje yra būtinas ir stengiamės, kad jeigu būna mokymai vadovą, arba žemesnė grandžiai, ten dalyvavo vadovai, o ten dalyvavo ta žemesnioje gal grandis, arba nėra ta, gal galėčiau nevar žemesnioje, tai yra bendra kompanija, bendri žmonės, bendri tikslai, tada jie pamato, kokie keliami reikalavimai vadovai, ką jisai, ir kada, jeigu pavaldiniui būna kažkokie mokymai, jis tada kalba tą pačią kalbą, jie gali susikalbėti, nes aš galiu iš mokymo parsivežti ten 10 tarptautinių žodžių, vaikščioti kaip povas, maivytis, kalbėti tai žodžiais, ir mane komanda nesupras, ne toks mano tikslas, nepasipuikuoti, nepasididžiuoti paprasčiausiai, bet va, tas razinkas, tik tai negaištant laiko, trumpai smegenų šturmas, tą gavom, tą išgirdom, tinka, netinka, atmetimo būdu atmetam, mums neįdomiausias, nereikalingiausias, neaktualiausias, turim racionalų tokį induką, metam vis pasiūlymus, idėjas ir ten jau tada trankos būdu renkamės tą labiausiai opiausiai reikalingiausiai. Margarita, na, ar universiteto tai uždavinys, kad būtų žinios taikomos praktikoje? Ar jūsų svarbiausia tikslas yra išdėstyti, o vėliau jau ką vadovas su tuo darys, tai, na, kaip ir ne jūsų galvos skausmas. Koks yra jūsų požiūris? Tai nelygu kokie susitarimai. Dabar kalbam ne apie studijas, o apie mokymus. Ir jų iš tikrųjų būna įvairių paskirčių. Ir jeigu mes turim įgūdžius, na, tarkim, kažkokių įgūdžių suformuoti, ar tai bendravimo, ar tai kažkokių tai kitų. Tai tada, žinoma, mes grįžtam ir stebim. Tie įgūdžiai pasireiškia, juos įtvirtinam, pasidalinam, pasikartojam ir įgūdžių lygmenį kaip tik tai ir vyksta. Jeigu užduotis yra, na, tarkim, transformacinė, vertybinių lygmenių, požiūrių lygmenių, sampratų lygmenių, tai tas
efektas gali pasireikšti, nieks nežino kada, po metų, kitų, trečių, kada žmogui iškils kontekstas, va kada tas įvyks susijungimas ir jis pasakys, aha, vat iš tikrųjų taip, apie tai ir buvo. Tai dėl to, vat negalėčiau sakyti, kaip, na kaip mes čia, kaip supamatuoti iš karto, vat koks efektas, įgūdžiams taip galim matyti transformaciniam poveikiui. Nėra linijinio proceso, bet tokio kaip prie konvejerio fabrike. Jis yra toksai vat, su papildomais efektais. O kaip atrodo, kaip dažnai vadovams reikėtų mokytis? Kaip dažnai atnaujinti žinias? Jiems patiems, kadangi tų mokymosi formų yra labai, labai įvairių. Ar galėtumėte papasakoti, kokių yra mokymosi formų ir kurios yra aktualios vadovams? Jo, tai ko gero... Iš to aktualumo, na, žiūrėjau tyrimus, jau tarptautinius, kad kokie 38% vyksta mokymosi auditorijoje, kiti tiesiogiai darbo vietoje, va, dalinantis ir bendraujant ir tiesiog atliekant savo veiklas, kiti per coachingą, per mentorystę, per prisijungimą nuotoliniu būdu, per skaitimą, studijavimą, reflektavimą ir bendruomenėse, klubuose, kur nors dalyjimasi. Ir iš tos vat, formos bent, tikrai visų neišvardėjau, per simuliacijas bežaidžiant, ir patirtiniu tiesiog būdu džipais važinėjant per pelkes. Tai kuo įvairiausios tos formos ir žmogus, jis ko gero, kai tik jam kyla tas klausimas, abejonė kažkuo tai, jis gali ir pasirinkti vieną ar kitą formą ir jokių būdų, mes čia lyg ir tą organizacinį kontekstą turim, štai laukti, kada... jeigu jis pats vadovas, reiškia, kada jau organizacija nuspręs, kad jį reikia kažkur siūsti mokytis. Tikrai ne. Motyvacija, jinai mokytis visą laiką vidinė, formos įvairios. Gali tuo metu būti organizacijoje ir su jie kartu mokytis, gali pats asmeninio augimo tikslus turėti. Bet paprastai turi. Na ir pabaigai pašnekovams toks klausimas. Kokie mokymai jums patiems buvo patys įsimintiniausi, na ir vertingiausi galbūt? Ar, Juliau, ar tai buvo mokymai, kurie jums sujaukė protą, ar radot juose atsakymus? Tai vat aš šiek tiek įdėmiai klausiau pristatymą, ar tu reikia mokymą paprasčiausiai. Ir mano vadovai, jeigu ateitų ir girdėtų tokių filosofinių išsireiškimų, labai daug metamorfozių, transkripcijų, transformacijų, jiem būtų nepriimta. Nes šiai dienai, kadangi ir kaip minėjau, greičio amžius, jiem reikia greitai, konkrečių, paprastų frazių. Ir šiai dienai visas verslas ir visi specialistai ir vadovai ieško sėkmės rakto. Jie nori konkrečių pavyzdžių, konkrečių formulių, konkrečių taisyklių. Tas, kas bus, jeigu bus, jau negalioja ir panašiai. Tai mūsų mokymai ir kaip darome patvirti, kad mes mokomės nuolat. Nežinau, mes baigėm praeitą savaitgį, gal kitą savaitgį vėl kažkoks iškils poreikis, nes mes suprantame, kad konkurentai irgi mokosi ir greičiau gal mokosi ir suprantu, kad vytis yra sunkiau, todėl mes norime eiti visą laiką prieš akį. Ir va šiandieną aš atvykdamas į svečius gavau Augustino Rakausko knygą, aš manau, čia pasivartysiu, vis tiek yra svarbu nuo to, kaip ir kalbėjau, nuo lyderio dėlimas, nes tai užduoda toną, užduoda savo komandą, užduoda savo kokius kelio reikalavimus, nes aš žinau tik tai vieną, kad jeigu įmonė stovi vietoje, tai reiškia, jinai nestovi, jinai deformuojasi, jinai nyksta ir pati komanda tada netiki savo vadovu, ieškosi geresnių vietų, nes mes dažnai girdime tą, kad jauni žmonės, tie lyderiai, kurie dažnai migruoja iš įmonės įmonė, jie sako, nu, aš įsiekau, aš neaugu, vadovas man jau ne autoritetas, aš jau arba susilyginau, arba pralenkiau to būtų, nes visi mes norime, ne visą laiką darbuotojus motyvuoja atlyginimas, ar daug ką sako įmonės kultūra ir vadovas, ar, jis, ar aš kažką iš jo dar pasisemsiu, ar man iš jo dar reikės kažko, ir kada jau, džiugu žinoja, kada mokinys pralenkia mokytą, bet mano kompanija ir mano vadovai turi būti tie, kurie turi eiti prieš akiją, fronte visą laiką ir vestis komandą ir žinoti, kad nieks nesmeis į nugarą, neišduos, nepabėgs. Ir aš džiaugiuosi savo visą vadovų komandą, galiu išvardyti visus per visą laiką, ne vienas vadovas neišėjo. Neišėjo, nors sakydamat, kad pasiūlymų gauna labai daug. Tai man yra didžiulis įvertinimas ir aš be galo jis visais didžiuojasi. Margarita, na, o jums ar turite savo patirtį mokymų, na, kuriem buvo ypač vertingi?
O, ko gero, taip, tokių įvairių patirčių esu turėjusi. Ir kokie tai buvo mokymai, aišku, smalsu išgirsti. Jo. Mes kaip tik turėjom, bet man toks buvo akis atveriantis mokymas vienas, tai iš Indijos vadybos vienas iš ekspertų, Šveicarijoje reziduojantis, irgi studijavęs ir daugybės organizacijų valdybų narys ir panašiai. Ir jisai kaip tik turėjo tokį mokymą, kuris buvo susijęs su įsivaizdavimu, kas yra verslas. Ir kaip tik kalbėjom apie tai, verslas kaip karas, ar yra ir taika, ir kokia taika yra galima. Tai man tą pasaulio tokį supratimą praplėtė, nes aš irgi buvau tų karių pusėje, karas, dinamika, greitas. Paskui pradėjau ieškoti ir taikos. Na, šiandien lyderio dilemoje kalbėjome apie tai, kaip mokosi vadovai. Mūsų pašnekovai Margarita Pilkienė, ISM vadybos ir ekonomikos universiteto vadovų magistrantūros programos vadovė ir Julius Urbaitis, SK įmonių grupės valdybos pirmininkas, akcininkas ir vadovas. Šį ir kitus laidos įrašus rasite žinių radio interneto svetainėje www.žiniuradijas.lt. Prie mikrofono buvo Lisa Miniotaitė. Dėkoju pašnekovams. Jo, ačiū visiems ir noriu priminti tą, kad mokytis ir mokytis niekada nebus daug, visada būsite lyderiai. Ir savišvieta tai yra numeris vienas, kuri nieko nekainuoja, nereik deklaruoti, už ją nereikia mokesčių mokėti ir panašiai. Ir Alisa Miniotaitė. Ir iki pasimatymo kitą antradienį. Viso geriausio. Viso geriausio. Jūs klausotės žinių radio.